Sveiki, aš Artūras Arlauskas ir čia laida 173 iš kiemo pusės. Taip iškilmingai pradedu, kad būtų įdomiau truputėlį pakeisti. Pradedu iškart nuo gerų žinių. Tiesa, ačiū už patiktukus, už prenumeratą, ačiū, kad paremėte mus visus. Ir pervesdami į komiko teatrą ir Patreonę, ten mes ir pabendraujam, pasicenzūrinam, tai yra slaptą informaciją pasižiūrim, kuri mums valdančiųjų šitų božgalvių nuomonė yra draudžiama. Ir važiuojame nuo gerų žinių. Pirmoji gera žinia yra tai, kad Latvijai kalbų mokymuisi, ukrainiečiam kalbų mokymuisi išskiria 3 milijonus eurų. Ukrainiečius mokys latvių kalbos. Labai normali, labai teisinga praktika, geras sprendimas, sveikintinas sprendimas ir mūsų visiems božgalviam iš tikrųjų reikėtų mokintis iš latvių, o ne rašyti ir pasakas mums, kad lietuveisos kobo mokytis ukrainiečių kalabos. Mes visi nuvažiavę į bet kurią, mūsų visi tautiečiai, kurie paliko jau daugiau kaip milijoną žmonių paliko Lietuvą, pabėgo į emigraciją ieškodami geresnio gyvenimo, paliko ne iš gero gyvenimo, paliko Lietuvą. Anglijoje mokosi anglų kalbos, airijoje tai tos pačios anglų kalbos, kai kas ir airių kalbos mokosi. Danijoje, danų, Olandijoje, olandų, Norvegijoje, norvegų, bet kurioje valstybėje mokosi tos kalbos, kurioje gyvena. Ir ten yra ir kursai, brangesni, pigesni, kai kur yra nemokami kursai. Ir tos valstybės remia imigrantų kalbų mokymasi. Ir pas mus turėtų būti taip pat, o čia mums plauna smegenys. Žinokite lietuveisos, kobo mokėtės ukrainiečių kalbą. O kokio velnio mums ta ukrainiečių kalba? Ką mes su jo? Mes mokam rusiškai, mokam angliškai, aš dar moku dar visą krūvą kalbų ir ukrainiečiškai. Aš ir taip suprantu, pavyzdžiui, man to nereikia. Jie puikiai moka rusiškai. Jeigu jie laužosi kalbėti rusiškai, tai jau kalba angliškai ir mes be abejo galim susikalbėti. Bet trinti smegenis ir mums kurti pasakas apie tai, kad kažkam neva tai prireikė ukrainiečių kalbos, o dar gražiau, kaip stovi kasose lentelė, kur sako, žinokit, čia aptarnavim tik ukrainietiškai arba rusiškai. O kokio velnio aš turiu dabar kalbėti šito okupanto kalbą? Aš ne Šurajevas, kad maivičiaus ir apsimeščiau, kad aš ne rusas. Nors Šurajevas šiaip tai manau, kad nerusas pasidar kokią tai įdomesnę tautybę, jis įjungęs durklių dabar apsimeta. Net lietuvi ir sako, mes lietuviai tai palaikom visus, kad tik išprovokot Rusiją. Šiaip tai primityvus narkomanas provokatorius, kuris va tokius bailiukus daro, bet ką tokie užrašai parduotuvės reiškia ir ką tokie užrašai turi bendro su lietuvių kalbos įstatymu, kuris sprendžiant iš to užrašo akivaizdžiai laužomas, tai čia jau reikėtų taip pačiai lietuvių kalbos komisijai pagalvoti. Aš priminsiu, kad nežiūrint šito nepaprastosios padėties įstatymo, jau matome žiaurią praktiką, kad konstituciniai įstatymai Lietuvoje laužomi pastoviai. Ir tą daro jau nuo Kubilistano laikų. Kubilius pradėjo pirmasis, atimdamas pensijas, sulaužė įstatymų, šiurkščiai pažeidė konstituciją. Ir visi šitie Seimo nariai valdančios, gaujelės, šaikos nariai, jie laužo konstituciją, pažeidinėja priesaiką, šiurkščiai pažeidinėja priesaiką ir jie nusipelnė apkaltos. Tokia štai situacija, bet niekas to tipo nemato ir prezidentas. Užsiklėjavę sakytės, nežinau, gal euriukais, gal doleriukais, irgi tipo šito nemato. Reikėtų nusiplėšti ir apsidairyti, nes kadencija bus trumpa. Jau kad šitų konservų kadencija baigėsi ir daugiau negrįžė, tai čia jau ir kvailam aišku. Bet mes apie jos dar turėsim laiko pašnekėti, važiuojame toliau ir kita žinutė jau, mano galva, įdomesnė. Dzūkiškas dešrainis, didysis, va tokia reklama mūsų marketingistai į Mondolino, dzūkiškas dešrainis. Dar prieš 5000 metų dzūkai gyvendami miškuose, ne bandas dar, ne, dzūkiška banda tai
visai neįdomu, dzūkiškas dešrainis buvo, tai kečupo dirbtinio iš chemijos, reiškia, miltelių įprosydavo, dešrelę be mėsos padarydavo, bulkikę iškepdavo, va tokia, va, skilę bulkę, va tokia, va, ir įsmaugdavo tą dešrikę į tą bulkikę, iš miltelių kečupo ko įvarydavo ir buvo labai smagu. Tai jau prieš 5000 metų, čia senovinis dzūkų receptas. Nu, kokiam debilu reikia būti, kad va tokį sugalvotų. Tai galima sakyti, kad, žinokit, senovinis lietuvių liaudies šokis ir daina yra makarena. Arba lenkiškas krakovekas irgi yra senovinis lietuvių liaudies šūkis. O ten, kur groja šitie čiukčiai su ta brum, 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 tai irgi senovinis lietuvių liaudies liežuvę birbenimas į dantis įremiant šitą brum, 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 irgi labai senoviškas ir panašiai. Čia taip viską bando sujaukti, taip bando sunešioti ir apgauti žmogų, trinti lietuviškas tikras vertybės iš mūsų smegenų, kad tas išžulus va toks va, aiškinimas, kad dzūkiška dešrelė, dešrainis yra, nu, tipo nacionalinis patiekalas, jau čia yra, nu, kaip sakyt, chamiškai mums meluoja. Bet čia tipo marketinginis triukas, gal durneliam lips. Važiuojame toliau, kita žinutė yra truputėlį, nu, iš kitos sferos, prie reklamos jau negrįšime, bet yra ekologiška. Ekologiška, apie ekologiją kalbam, visi suprantam, kad ekologiška šiaudelius. Šiaudelius plastikinius panaikino, nes plastikiniai šiaudeliai yra labai blogo, jie ilgai nesuyra ir teršia gamtą. Todėl reikia naudoti popierinius šiaudelius, nu, tiesa, plastikiniam įpakavime. Ir tada jau tie popieriniai šiaudeliai, jie yra ekologiški. Jie yra ekologiški, jau jie greit suyra. Nu, tiesa, įpakavimas suyra irgi ilgai, bet čia detalės. Ir visiškai neatkreipiamas dėmesys, lik nematomas, kad šiaip visos tos kaukutės, kuris buvo va, 2 metus naudojamas ir verčiami visi milijonais tų kaukų nešioti, kad visos tos kaukutės yra šiaip tai didžiaja dalimis pagamintos iš plastiko ir jos nesuyra. Ir jų yra tiek visur privaryta, ir vandenynuose, ir savartynuose. Visur užteršta visa planeta milijardais kaukių. O mums seka pasako, žinokit, šiaudeliai, iš kurių vaikai geria, nu taip baisiai, žinokit, va taip teršia gamtą, todėl popieriniai šiaudeliai, plastikiniam įpakavime, iš karto yra, nu, žiaurioji ekologija, iš karto ekologiškumas atsiranda. O kaukės, ai, kaukės, žinokit, čia ne prie ko, kaukės reikalingos. Va taip mums plaunami smegenai ir logiška, kai švietimo sistema sugriauta ir jaunimėlis apskritai nesuvokia, neturi jokio bendro išsilavinimo ir apskritai neturi jokio analitinio mąstymo, nesuvokia pasekmių, nesuvokia atsakomybės, jiems ką paduodi, tas ir gerai. Bet nu, mes tai truputėlį dar turim vieną kitą smegenuką ir puikiai matom, kad tai tiesiog primityviai mums mazgoja su senovišku ūkišku muilu smegenis. Tik, nu, mes jau per seni, kad mums juos išmazgotų. Važiavame toliau, kita naujienukė. Vyriausybė, pateikdama savo ataskaitą, pareiškė, kad svarbu pažymėti, kad skirtingai nuo kai kurių kitų šalių vyriausybė nesiekia sudaryti nepakeliamų sąlygų neskiepytiems žmonėm. Priešingai buvo keliamas tikslas užtikrinti, kad ir nevakcinuotas asmuo galėtų normaliai gyventi, patirdamas kiek galima mažesnius apribojimus. Ar kas nors tiki šitą nesąmonę? Aš tiesiog priminsiu tiem, pas kurios labai trumpa atmintis. Štai vienas iš ekspertų Zemelys, duomenų mokslininkas, jisai duomenų, pats nežino kokių mokslininkas, bet piktili žuviai sako, kad jo kontora, kurią jisai vadovavo, lyg netyčiai iš vyriausybės gavo duomenim rinkti 3 milijonus euriukų metam. Nu, čia taip piktilė žuviai šneka. Žinot, gandai taip iš oro kaip ir neatsiranda. Bet aš tada suprantu, iš kur tas pasi nenumaldomas noras padėti šitai vyriausybei ir meilė begalinė šitai vyriausybei trinti smegenis už vyriausybę. Štai ką tas Zemlys, daug neuždyka, kaip suprantu, pasako.
turime riboti nepasiskiepijusių žmonių galimybės gyventi normalų gyvenimą. Grįžkime atgal. Vyriausybė nesiekė sudaryti nepakeliamų sąlygų neskiepytiems žmonėms. Vyriausybė nesiekė. Ar vyriausybė nesiekė, jeigu jos vienas iš pagrindinių ekspertų sako, kad siekė? Žiūrėkime, kita dar ekspertė, Razmuvienė, ką sakė tuo metu. Tiesiog atgaivinkim atmintį. Epidemiologė Daiva Razmuvienė, prie privalomų skiepų mes turime prieiti pramažu. O Pumprickaitė jai antrina, reikia privalomų skiepų įstatymo, o ne ministro nutarimo sprendimo. Tie, kurie nesilaikys įstatymo, nesiskiepys, mokės baudas. Jei nemokės, bus sodinami į kalėjimą, o jų turtas bus konfiskuojamas baudoms padengti. Čiagi visa tai buvo pasakojama per LRT. Ir čia vyriausybė nesiekė apsunkinti gyvenimo. Aš jau nekalbu apie tą klausimą, kuris LRT studijai nuskambėjo, kad reikia paversti normalių žmonių gyvenimą pragaru. Mes jį irgi matėm. Ar reikėtų neskiepytų suaugusiųjų gyvenimą paversti pragaru, uždraudžiant viską, įskaitant lankymąsi maisto prekių parduotuvėse? Ir turime labai aiškius atsakymus. 5 iš 10 sako, kad taip, kiti 5 sako, kad ne. Ir taip psichologiškai terorizavo žmonės, kurie nesuvartojo šito marbalo. Psichologiškai buvo spaudžiami, gąsdinami, grasinama jiem. Ir čia tipo vyriausybė nieko nedarė. Vyriausybė turi labai didelį įtaką LRT. Vyriausybė vienareikšmiškai turi didelį įtaką visiems tiems ekspertams, kurie čia mums plovė smegenis. Ir tas spaudimas buvo toks akivaizdus, kad dabar net šlikštų skaityti va tokius apgailėtinus išsisukinėjimus. Tiesiog, jie galvoja, kad mes visi durni, iš tikrųjų. Bet rinkimai, gerbimi, jau visai netoli. Jau savivaldos rinkimus reikia tiesiogiai nei vieno konservatoriaus nerinkti, kad lengviau galėtumėm kvėpuoti. Dėl savęs ir dėl mūsų vaikučių. Dar vienas toks pavyzdys, mesgi prisiminam visai neseniai, Dulkėgalvis, ministras pasakė, kad visi ribojimai jau panaikinti ir net tie, kurie serga, jau gali nesizoliuoti. Sirgdamas gali vaikščioti darbą ir visur kitur, nereikia izoliuotis, nes ta lyga jau kaip ir jau toks sezoninis gripas. O Šiaulių valstybiniai kolegijai, studentai, kurie nori eiti praktiką, štai patyrė tokį laiškelį. Gavo. Labą dieną. Prašoma patikslinti savo situaciją. Parašykite, kada sirgote, kada ir kiek skiepų turite. Jei studentai neseniai nepersirgė ir neturi skiepų, ligoninė nepriima į praktiką. Ir čia yra Šiaulių valstybinė kolegija sveikatos priežiūros fakultetas. Tokį laiškelį išsiuntė studentam ir tipo apribojimai yra pasibaigę. Va čia kaip veidmainiškai jie vėl veikia, iš vienos pusės, iš kitos pusės. Jeigu uždarai duris, jie lypa per langą, jie veržiasi. Va čia šita tokia šlikšti melo lavina jau tiek užplūdus Lietuvą, kad jie patys net nesupranta, kur kada melavo. Šeimų sąjūdis, priminsiu, Seime kaip tik yra peticija išviešinti visus KGB agentus, bendradarbius, kurie ir pasiskelbė, prisidavė ir kurie nepasiskelbė, visus atleisti iš darbų, taip kaip padarė estai, iš atsakingų darbų, nes NATO valstybei KGB darbuotojai dirbantis gali padaryti didelę milžinišką žalą valstybės saugumui ir NATO saugumui. Vienareikšmiškai, tą supranta visi, tą vienareikšmiškai turi padaryti visos atsakingos tarnybos, saugumas saugumo departamentas, ko skubiausiai turi prie to prisidėti. Priminsiu, kad tiek Latvijai, tiek estai padarė išviešinimą visų agentų ir dėl to praktiškai dėl šito problemų neturi. Estai pirmieji viską išviešino. Vienok visa gauja va šitų konservatorių, kurie kas gali paneigti, kad patys neturi šito KGB ženklelio ant kaktos iš vidaus odos pusės iš tatuiruotą. Sako, na baikite, taigi žmonės kentės. Kaip? O kas šitai žmonės? O tai didžioji dalis žmonių dabar kenčia dėl jų kenksmingo veikimo prieš Lietuvos valstybę, o jeigu mes juos paviešinsim, tai jiems bus gėda. Jiems bus gėda. Faktas, kad jiems bus gėda. Žmonės pamatys, kas konkrečiai kenkia valstybei. Ir Maldeikiukas sakė, žinokit, jeigu išviešinsim, Maskva labai džiaugsis. Maskvai bus didelis džiaugsmas. Maskva dabar jos gali šantažuoti ir su jais daryti, ką nori, ir kai mes išviešinsim,
jie apskritai neturės jokių įrankių. Tas ir kvailiui, aišku. Bet aš suprantu, kodėl Maldeikiukas taip šoko ginti neišviešinimo. Nes jo mamaitė, kuri rašė ditirambus ir pagiras komunistiniam režimui, matote štai pavyzdėlį, jinai pat irgi suka uodegą ir sako, nu čia žinokit, man tas KGB tai visai neįdomu. O kodėl? O kodėl jai neįdomu? Ir kodėl sunelis ją taip gina? Štai jos pačios susirašinėjimo tekstukas. Čia žmogus man atsintė, parašiau Maldeikienei laiškelį pavadinimu, ar pasirašėt? Jei nesate už Svetomos valstybės slaptųjų agentų Lietuvoje įslaptinimą, ar pasirašėte peticiją dėl jų išviešinimo? Jos atsakymas. Man tokie sąjūdžiai savo ideologiją lygus tam pačiam Putinai, prašau išvalyti mane iš adresatų sąrašo. Pagarbiai Maldeikienė. Ir telefonas yra. Ir jos visi kiti yra rekvizitai. Patikslina, ponia Aušra Maldeikienė, jūs ne apie tokius ar kitokius sąjūdžius klausimą, o ar nesate už Svetimos valstybės slaptųjų tarnybų agentų Lietuvoje įslaptinimą? Ar pasirašėte peticiją dėl jų išviešinimo? Vėl parašė. Ne, nepasirašiau, man dzinti agentai. Jie manęs nedomino prie rusų, neįdomus ir dabar. O kaip jinai patapo garbi mokslininkė? Juk visi puikiai suprantam, kad be KGB priežiūros nei vienas ten nepatapo. Ir kaip čia taip sutapo, kad jinai gyrė, šlovino visą tą komunistinę santvarką, komunistinę ekonomiką šlovino. Ir dabar jai tipo tai neįdomu. Ar jai neįdomu, ar tiesiog yra baimė, kad, nu, išlys galai. Man tai pastarasis variantas labiau tikėtinas. Bet kiekvienas patys asmeniškai galit padaryti išvadas. Judame toliau. Jau kita žinutė. Liberalas, priekabiautojas, apie kurį mes jau rašėm, pasirodė yra dirbęs ir Raudonajame kryžiuje ir pasienio tarnybų. Ir jisai aktyviai fotografavosi, mylavosi, garsino, garbino Viktoriją Čmil. Nilsen, Viktoriją Čmil. Jisai garsino ir garbino ir šitą Šimašių laisvės partijos. Visus liberalus, tiesa dabar jau pasitraukęs iš partijos, jisai net ir dirbo su vaikais, kurie turėjo problemų įvairiausių kaip psichologas. Kas gali paneigti, kad jis ten jau neeksperimentavo ir ne tik su psichologija, bet ir su seksualiniu priekabiavimu. Šitie imigrantai, kurie imigravę, pareiškė apie jo nepasotinama seksualinį potraukį ir grasinimą jiems, kad jisai juos šantažavo, jeigu jie nesutiks su jo atlikinėti seksualinių veiksmų. Ir visas šitas skandalas dangstomas tų pačių ir laisvės partiečių, ir liberalų, ir konservatorių lik nemato, kad čia tai buvo. Vat konkretus žmogelis, Delfi paviešino ir jo pavardę, tai yra Tomas Kelpša, 34 metų, ir tų aukų gali būti ir daugiau. Ir nei Raudonas kryžius, nei valstybės sienos apsaugos tarnyba bandė, neviešino šito ir bandė užglaistyti visą šitą skandaliuką. Jis beje dalyvavo ir Vilniaus miesto savivaldybės tarybos rinkimuose. Jis yra viešas asmuo. Taigi publikacijų informacija apie Kelpšą skleidžiama tiek, kiek atskleidžia nusikalstamas veikas, kaip apie viešą asmenį. Va tokia liberalioji vertybė šliaužėjo po visas valstybinės įstaigas, visos liberaliosios partijos įdangstė ir Čmilytė įdangstė, nes susiję, kas gali paneigti, kad jie šantažavo. Ir Šimašius galbūt buvo irgi išnaudotas, gal jie šiaip draugai, labai artimi, geri, papola, taip tarp tokių, žinokit, puikiai draugystė. Ir konservatoriai, kuriegi pasakė, kad partnerystė ir tokie santykiai, tai yra tas pats, kas kovo 11-oji. Čia priminsiu, Gabrielius taip mostelėjo Laisvės partijos suvažiavime. Tai tokie vertybiniai dalykai, va taip, klaidžiojo po Lietuvą. Teisėsauga taip irgi, benski išsprūdo, nežinom, ką daryti. Bet kodėl visos organizacijos, kuriuose jis dirbo, faktas, kad žinojo apie jo nusikalstamus veiksmus, potraukius, pomėgius, bet niekas nieko nedarė, kol galų gale
nu, nebijokim to žodžio, nepasidarė tarptautinis skandalas. Čia kiekvienas pamastykim, kur mes gyvenam ir kur mus bando pastumti šita valdančioji šaikutė. Judame tolyn. Lenkijoje skandalas, parlamentarai nori pasodinti Lenkijos sveikatos apsaugos ministrą, sveikatos ministrą Nedelskį, už tai, kad jis pripirko tiek vakcinų, kad jų buvo nupirkta ženkliai daugiau, sumokėti pinigai, niekas jų nenorėjo, tų skiepukų, juos teko išdalinti arba išpilti. Nieko neprimena. Nieko neprimena. Lenkai jau padavė pareiškimus prokuratūrai, parlamentarai, kad jų sveikatos ministrą reikia pasodinti, nubausti ir išieškoti nuostolius. Mesgi turim analogišką situaciją, pripirktą 16 milijonų skiepukų, porcijėlių, štai matosi kiek. Dar po to susiruošta, dar daugiau pirkti, čia ne mano žodžiai, čia ministro tekstukas. Ačiū premjerė, gerbiami kolegos, vyriausybė yra pritarusi vakcinų įsigijimui iš 6 farmacijos kompanijų. O šiuo metu Europos komisija, kuri koordinuoja vakcinų klausimus tarp Europos Sąjungos šalių narių, aktyvuoja papildomą pirkimą su farmacijos kompanija BioNTech Pfizer. Pagal su farmacijos kompanija jau esama sutartį 22 ir 23 metais Lietuva gaus po 2,79 milijono vakcinos dozių kasmet, tai yra iš viso 5,58 milijono per 2 metus. Europos komisija valstybės narės ragina įsigyti pakankamą vakcinų kiekį, kurio užtektų gyventojams vakcinuoti, jei sustiprinančioji dozė būtų skiriama 2 kartus per metus, tai yra pavasarį ir rudenį. Taigi darome prielaidas, kad 22 metais gyventojai toliau skiepysis pirmomis dozėmis, kad visi pasiskiepyje pirmomis dozėmis skiepysis trečia dozė. Taip pat preliminariai planuojame, kad 22 metais reikės 4 dozės, nemažiau 80% populiacijai. Labai svarbu, kad patvirtinus adaptuotą vakciną naujai viruso atmainai, jų užtektų skiepams ir ketvirtąją sustiprinančią vakcinos dozę. Štai todėl ir siūlome pritarti pirkimo sutarčiai. Kaip matome, apetitas atsiranda bevalgant, jau į priekį numatyta, nepriklausomai nuo to, bus lygos, nebus lygos, siautės, nesiautės, jau ir kitiem metam numatyta milijonai išlaidų ir nupirkta į priekį, ir vyriausybė patvirtino tos pirkimus ir šiais metais, ir kitais metais, nors nežinia apskritai, bus, nebus, bet jau vėl perkama ir milijonai vakcinų, kurios nepanaudotos. Išpilta, o kitos išdalintos nemokamai. Štai matote, milijonas ten, 200 000 ten, dar 40 000 ten, dar 40 000 kitur. Už mūsų mokesčių mokėtojų pinigus pripirkta vakcina. Aš priminsiu, kad Lietuvoje 2,6 milijono gyventojų beliko su kūdikiais ir visiškai senoliais. Jeigu visiems po 3 vakcinas, tai geriausiu atveju išeitų 2 milijonų. Tai 16 milijonų yra 2 kart tiek, kiek reikia. Tai yra jau 2 kartus per daug nupirkta už mūsų visų pinigus. Išdalinta, kaip matome, milijonai vakcinų uždyka kažkam tai. Išpilta vakcinų irgi begalė. Ir kas gali paneigti, kad čia tiesiog mums tik sako, kad tiek nupirko. Man vienas protingas žmogus sako, Artūrai, ar tu jokauji? Jie tik sako, kad nupirko 16 milijonų. Tarpininkui pervesta už 16 milijonų. Tarpininkas atvežė gal 8 milijonus. Kiti milijonai tik popieriuose figuruoja. Ir po to tos popierinius vaistukus receptinius, va taip, milijoną ten padovanojo, ten padovanojo, ten padovanojo. Tie dovanotojai matyt net nežino, nes ten tik popieriai nukeliavo, o realiai tų porcijų kaip nebuvo, taip ir neliko tik popieriukai suvaikščio, bet pinigai, aišku, nukreito į tą kišenėlę, į kurią reikia. Va tokie dalykiukai, nu, taip sako žinantis žmonės, vyksta gražioji Lietuvoje ir dar į priekį, dar trūksta, dar per mažai, pasidarė dar dulki, sako, dar reikia, dar į priekį ir kitais metais norėčiau, ir dar labai jam patiko šitą vatą.
procedūra tokia, kaip gražiai, va taip, va, vaistai, net neatvažiavus, jie išvažiuoja. Va taip jam patiko ir kišenytės pasipildo. Va, tokioj Lietuvoje gyvenam, juokingiausia yra tai, kad nei generalinė prokuratūra, nei specialiosios tarnybos, tipo viso šito nemato. Nors lenkai štai pamatė. Aš manau, kad anksčiau ir vėliau ir mūsiškiam teks pamatyti. Ir priminsiu, kad ir Bulgarijos premjeras jau irgi yra areštuotas už analogiškus dalykus. Taip, kad teisėsaugos Damoklo kardas jau visiems šitiem švaistūnam jau va taip išlėto, artėja prie Lietuvos, be abejo, sulauks savo tokio pačio likimo kaip ir ten, ir mūsų švaistūnai, ir mūsų visų pinigų vagis, nebijokim to žodžio. O dar prisiminkim, kad farmacija neslėpdama skyrė, nu, tipo pinigus reklamai. Išanalizavus farmacijos įmonių suteiktos paramos gavėjus, nustatyta, kad visuomeninėms medikų organizacijoms skirta daugiausiai paramos. 9 milijonai su viršum, kurios 9,2 beveik milijono buvo parama pinigais, 88 tūkstančiai parama materialiniam vertybėm ir 83 tūkstančiai parama paslaugomis. Medikų organizacijoms, asociacijoms, draugijoms, farmacijos įmonės suteikia va tokią pagalbą. Gali būti čia korupcija ar negali būti korupcijos? Bet priminsiu taip, jeigu nieko nenupirkai, tik pinigus kažkam tarpininkui pervedai, labai lengva išpilti tą nieką ir tada sakai, ups, a jau nėra, mes turėjom, bet viską išpylėm. Tokie tai dalykiukai. Važiuojam toliau. Pabaigai visai, tokia fotografija, iš tikrųjų, man atrodo, labai tokia jinai kontroversiškai vertinama nusikaltėlį, kuris ginklų užpuolė nėščią moterį, narkomaną, nekartą teistą, turėjusi begalę virš 10 sulaikymų kontaktų, ta prasme, problemų su teisėsauga, Džordžo Floydą, nusikaltėlį, priminsiu, prilygino Ukrainos prezidentui Zelenskui ir pavadino, Zelenskis yra pasaulio tautų Floydas. Čia jau makabriškas toks palyginimas ir komentaro aš jau čia daugiau kaip ir neturėčiau, bet jau akivaizdžiai matosi, kad iš didelio rašto išėjo iš krašto. Prilyginti Ukrainos prezidentą, kuris didvyriškai gina savo tėvynę ir kovoja su agresorium už savo tėvynę, praktiškai rizikuodamas savo gyvybę, prilyginti kažkokiam nusikaltėliu, tai yra, nu, čia jau makabriška. Čia jau absoliutus makabrizmas ir pasityčiajimas, mano galva, iš Ukrainos prezidento. Bet kiekvienas vertinkit pagal save, tiesiog parodžiau, kas jau vyksta Lenkijoje toj pačioj. Nes čia šitą plakatėlį žmonės atsiuntė iš Lenkijos. Šiandien tiek, tai buvo 173 iš kiemo pusės laida. Dėkojame visiems, kad žiūrėjote, dėkojame visiems, kad paremėte mus ir Patreon sistemą ir pervesdami vienkartinę paramėlę į komiko teatrą. Dėkojame, kad paspaudžiate patiktukus, kad prenumeruojate, kad pasidalinate mūsų video su giminėjim, draugais, artimaisiais ir visais, kuo daugiau žmonių pamatys, to visiems bus geriau. Ir dėkojame visiems tiems, kurie pakomentuojate, pasiūlote idėjas ir atsiunčiate įvairiausią medžiagą. Ate!